Kauno Moksleivių techninės kūrybos centro mokiniai nuvykę į Alytų dalyvavo edukacijose, kurias pravedė šio miesto teatro aktoriai Eugenijus Rakauskas ir Andra Kavaliauskaitė. Aktorius Eugenijus Rakauskas mokiniams paaiškino, kuo kasdieninis kalbėjimas skiriasi nuo senos kalbos. Mokiniai su aktoriumi išbandė įvairius kalbos padargų lavinimo ir dikcijos patarimus, žaidė žaidimus. Tai mūsų plaučiai, mūsų visos ertmės, kiek jų yra, jos prisipildo apie 50-60% oro. Kada mes leidžiam kvėpavimą žemiau, čia ties skrandžiu, po krūtine, per bambos ar ne, kur yra skrandė šitoje vietoje, tada mes įkvėpiam apie 60-70% užpildom oro savo kūną. O jeigu mes leidžiam savo kvėpavimą dar žemiau, čia aišku, dėl praktikos neįmanoma, po bambą, čia į apatinę pilvo dalį, tai tada mūsų visas organizmas prisipildo iki 80% oro. O kaip žinia, su oru mes įkvėpim ir deguonį. Kuo mes daugiau deguonies įkvėpiam, tuo sveikesnis yra mūsų kvėpavimas, daugiau aprūpina ląsteles deguonimi. Smegenis, ir tu mes esam sveikės ir mėginsim susisiekti su kosmosu. Įsivaizduokit, kad mes esam pakabinti ant tokios vielos ir per vielą eina karstas. Galit užsimerkti, kad įsivaizduokit. Čia įsivaizdavimo yra dalykas. Įsivaizduokit, kad mes garsą siunčiam, kad tai yra labai naudinga. Kodėl pasirinkote šią profesiją? Na, galima sakyti, kad aš jau nuo mažens ėjau į šitą profesiją. Aš nuo antros klasės jau pradėjau ir scenoje būti. Skaitovas, aišku, tada mokykloje. Jas deklamavau ir ištraukas įvairiausių kūrinių. Paskui kartą stojau ir į akademiją nesėkmingai. Vėliau jau, galima sakyti, pats teatras mane susirado. Nes aš ir šokėjas esu buvęs, ir chore esu dainavęs. Tai, na, galima sakyti, mes vienas kito ieškojom ir atsitiko taip vieną dieną, kad mes ir suradom vienas kitą. Tiesiog tikslingai link to eini, nes žmogus turi tikslą kažkokį, žinai, ko tu nori gyvenime ir eini ten, ieškai, stengiasi ir prašai iš gyvenimo, kad tai duotų. Ir taip atsitinka. O ar šita profesija yra sunki? O taip, tai yra labai sunki, tai yra. Aktorius turi būti universalus, jis turi mokėti ir šokti, ir dainuoti, ir gerai kalbėti, ir judėti. Tiesiog, na, viskuo jisai turi būti scenoje, ne tik kad kažkokiu paprastu žmogum, kuris vaidina kažkokį kitą žmogų, bet ir gyvūnus turi mokėti, vaidinti. Ir įvairiausius personažus, įvairiausius charakterius kurti. Tai yra labai kūrybiška ir labai sudėtinga. Ne taip paprastai tikrai, kaip pasakyti, nepasiekiamas tas tikslas ir rezultatas, labai daug reikia paprakaituoti. A, E, E, I, O, U, A, E, E, I, O, U, A, E, E, I, O, U. O kokių savybių reikia? Na, vieni sako, kad aktoriai yra patys egoistiškiausi žmonės, nes jie konkuruoja vieni su kitais, bet tai iš dalies tai ir yra tiesa. Nes scenoje visą laiką yra konfliktas. Jeigu konflikto nėra, tai nėra nei dramos, nei tragedijos, nei komedijos. Mes visą laiką konfliktuojam, kitą kartą net ir su savim pačiu. Todėl reikia, nu, tokios ištvermės labai stiprios ir egoizmo to didelio reikia. Kiekvienas žmogus turi savo tikslą ir jie tarsi plėšia vienas į kitą. Tempia antklodę vienas nuo kito, žinot, kai miega ir vienas užsikloja, kitas nutempia, tai ir scenoje taip pat čia reikia tokios konkurencijos sveikos, aš turiu mintį sveikos, ir egoizmo to reikia, tokio profesinio.
Aišku, ištvermės labai daug reikia. Ir pagarbos, aišku, jokios abejonės vienas kitam, ne tik matyti kitame bendradarbė kaip konkurentą ar kažką tai tokio. Tai pagarba yra labai svarbi. Įkvėpkit dabar, iškvėpkit, vėl atsitieskit. Pajutok skirtumą, kaip yra lengviau, kaip sunkiau kvėpuoti. O kokį vaidmenį norėtumėt vaidinti labiausiai? Kad galėčiau, kaip pasakyti, visą jausmų amplitudę pateikti vaidindamas. Tai yra nuo iki, nebūtų ten tam vaidmenį tik tai arba jisai piktas, arba jisai labai geras, ten gerietis koks, arba koks susiraukęs, dar kažkas, tai to, kad būtų visokiausių, visokia, nu, tokia plati jausminė gama, daug visokiausių jausmų. Kiekvienas personažas, kiekvienas vaidmuo, jisai yra įdomus. Jisai yra sudėtingas ir labai savitas. Ir jį galima vystyti, tobulinti ir tobulinti. Pavyzdžiui, yra toks japonų teatras No, tai ten vienas artistas, jisai gauna vaidmenį visam gyvenimui. Ir jisai tobulina ir tobulina, nes jie, kaip sako, tobulumo ribų nėra. Kiekvieną kartą, kiekviename spektaklyje gali vis geriau ir geriau ir geriau. Ir jie gauna vieną vaidmenį visam gyvenimui ir jį tobulina ir tobulina vieną vaidmenį, įsivaizduoja per visą gyvenimą. O labiau ar jaunimas vaidina, ar suaugę tokie? 29 sezonas, 30 metų mūsų teatrui. Tai ir mūsų artistai, mano kolegos, nėra labai tokie jau seni, dar ne pensininkai. Va, o šiaip turime ir jaunų, dalis jau čia nemažai dirbusių, jau ir 20 metų yra išdirbusių, ir 30 metų beveik jau yra išdirbusių čia šitam teatre. Tai tokia įvairi mūsų trupė, nėra kad būtų nuo 30 iki 40, arba tenai nuo 40 iki 50. Visokiausių mes turime, tos turime pagal amžių. Nežinau, kas yra menės. Menės yra čia tokie kaulai, tokie plokštė, aš nežinau, ar jie to mentę susiraskit ir po mentėmis. Taip, atsiruoškit kumštukų, taip pat sustokit ir pasiekit ir neįkit, stovėkit vietoj, neįkit. Kumščius pasiruoškit ir su raide A stuksenkit, bet nesimuškit, stuksenkit po mentėmis, ar ne, ir jauskit, kaip vibruoja viduje. 3, 4, A. Gal nelabai rėkti ir mandavu ar padaugų kitą kartą, o turim pasišaukti, kad jis išgirs. Aktorė režisierė Andra Kavaliauskaitė pravedė edukacinį užsiėmimą aktorinis meistriškumas, kuriame buvo kalbama apie tai, kaip lavinamas dėmesys, meistriškumas, gera atmintis ir kiti gebėjimai. Edukacijoje mokiniai žaidė žaidimą tuščia vieta, kuris pareikalavo didelio susikaupimo, pagarbos vienas kitam, greitos reakcijos. Mes labai džiaugiamės, kad Andra sutiko su mumis pasikalbėti, nes ji yra auksinės scenos kryžius laureatė, nugalėjusi nominacijoje debiutas. O 12 metų pusėtai išmylėtus vaikus, kas vyksta, kai mes esame auginami nemeilėje, tai jau tokiam temam aš labaus kaip. Kodėl pasirinko čia profesiją? Man atrodo, kad aš gimiau jau ją pasirinkus. Nes nuo pat vaikystės, man atrodo, kad aš jau vaidindavau. O iš tikrųjų, tai nemeluoju tą sakydama, nes vaikystėje, kai vykdavau vasarą praleisti pas senelius, tai laukdavau, kada jie užmigs, kad galėčiau eiti ant pieninės, o pieninė, žinai, kas yra pieninė. Ne, tai yra tokia medinė pakyla, kur senoliai neždavo pieno bidonus, padėdavo ant tos pakylos ir ją surinkdavo tokia mašina, tokia pieno mašina vadinama. Tai ant tos pieninės laiptukais aš užlipdavau ir tai buvo mano pirmoji scena. O žinai, kokie mano pirmieji žiūrovai buvo? Ne. Spėk. Užlipu aš ant tos scenos ir ką aš galiu matyti? Kaime. Gyvūnus tik tai.
Buvo ir vištų, buvo, bet dažniausiai vakarais jau jie vištos miegodavo. Gaidžiai taip pat, kalakutai taip pat, tai mano pirmieji žiūrovai buvo rugių laukas. O VIP zonoje sėdėjo miškai. Tai mano pirmieji žiūrovai ir aš ten dainuodavau, šokdavau, vaidindavau visokiausias scenas. Tai aš manau, kad aš jau turbūt, kad net ir mamos pilve kaip reikiant vaidinau. O kodėl vaikus mokina? Nes man labai patinka bendrauti su vaikais ir paaugliais. Man patinka bendraujant juos pažinti. Ir patinka tas žinias, kurias aš turiu, perduoti tiems, kuriems yra įdomu. Ką reikia daryti, kad būti aktorium? Pirmiausia, būti žmogum. Šviesių, kiek įmanoma. Ir be galo norinčių būti scenoje. Ir žiūrovui perduoti kažkokią labai svarbią žinią. O kokia ta kažkokia, tai priklauso nuo kūrinio, pagal kurį statomi spektakliai dažniausiai. Tai jo, A, jeigu reikėtų vardinti, tai A, būti kiek įmanoma šviesių žmonių. B, norėti būtent sceną, jausti, kad tu negali be jos. Ir C, turėti pagrindinį tikslą žmonėms kalbėti apie tai, kas svarbu. O kokių savybių reikia būti aktorium? Savybių? Na, pirmiausia, tai turbūt neprarasti, nebūti praradusi savo vidinio vaiko, nuolat gebėti žaisti, nepailsti žaisti, labai būti smalsiu, bet vėl čia susijęs su vaiku. Tai čia pirmiausia, ir tada turėti lakią fantaziją, vaizduotę. Ir nebijoti klysti, tai čia pagrindiniai dalykai. O kokį vaidmenį norėtumėt suvaidinti? To, kuris dar nėra išrašytas, bet kuris yra labai labai stiprus. Tai aš tikiuosi, kad arba aš jį pati išrašysiu, arba jį dar kažkas parašys iš dabartinių stiprių pasaulio dramaturgų. Čia buvo pats pirmasis mūsų pokalbis tamsoje. Buvo jis ypatingai jautrus, nes pirmas. Ir tuo pačiu parodė labai daug, kad galima iš tikrųjų kalbėtis tamsoje ir daug atviriau, negu žiūrint vienas kitam į akis. Kitas dalykas, pamatėm, kad mes esam teisūs ir kad tos nemeilės yra daug ir tikrai reikia kažkaip bandyti, kad tos meilės būtų daugiau.